Sveiki, aš esu Brigita Benišytė ir mano stiprioji pusė patirtis. Pramogų organizatorės vietą užėmiau trijose skirtingose žaidimų kambarių įmonėse. Fresh Events, Outside the Box, Let's Play. Todėl turėdama platų akiratį šioje srityje būsiu pati geriausia pramogų organizatorė. Aš esu Brigita, esu tiesiog gimusi šioms pareigoms. Esu labai linksma, greitai susigaudau situacijose ir lengvai laviruoju tarp netikėtumų. O viso to išmokau jaunimo programoje jaunimo garantijos. Ir šiaip mėgstu vaikus ir juos gerai pažįstu, tada lengvai nustatau, ko jie nori ir kas patrauks jo akį. Mano moto, apgalvok viską ir iki galo. Aš Brigita, esu čia, nes manau, jog jums reikia kūrybiško žmogaus. Manau, kad kelias į sėkmę yra dalykai, kurių dar niekada nėra buvę. Aš nesiku istorijos pėdsakais, aš pati ją kuriu. Priimkite mane į savo komandą ir kartu mes padarysime taip, jog jūsų žaidimo kambarys bus geriausias Lietuvoje. Aš manau, kad jums reikėtų pasirinkti mane. Ne, mane! Ne, pasirinkit mane! Pasirinkite visas!